Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas, sveikas. Labas, sveiki visi. Sveiki. Gerbėjim Patreonai, ačiū, kad remiate eilinę mūsų seriją, epizodas ir temas matote. Pradėsim nuo temas, kuri vadinasi, ar įmanoma Europos gynyba be Amerikos. Na. Taip, tai yra tikrai svarbi tema, apie kurią baukščiai išnekama pastaruosius 2,5 metų. Nes kėsim, nekai čia visi gazdos, kad taps Trumpas Amerikos prezidentu, išves kariuomenę, pasiūs europiečius velniop ir atiduos rusams. Mhm. Aišku, to kol kas neatsitiko. Bet prisiminkim, ką prieš kelis mėnesius, čia viešėdamas Vilniuje konferencijoje, pasakė visai neseniai buvęs jungtinių pajėgų vadas Europoje, generolas Ben Hodges, jeigu gerai įsimenu. Kai jisai pasakė, sako, renkitės gintis nuo Rusijos vieni. Amerika turi kitų iššūkių, tai pirmiausia, Kinijos iššūkis, pietų Kinijos jūroje. Iranas, bet čia smulkiau, čia Kinija tu nepalyginama su Iranu ir. Na dabar čia neseniai išplaukė. Nu, Jėzau, vien lėktuvnešį pasiuntė, nu ką tai reiškia, gerai, gerai. Čia nebent kailių iškaršti trumpam laikui. Gerai. Čia ne karas. Visi sakė, jūs ruoškitės, kad Europai gali tekti stovėti prieš Rusiją vienai, nes Amerika bus susiejimusi Kinijoje. Mhm. Aišku, mūsiškiai, kai visada paklausė, pagalvojo, va Jėzus Marija čia turbūt gazdina. Bet žinai, čia mūsiškiai, protingi žmonės, jie skaičiuoja. Tai irgi mūsiškis, tu irgi skaičiuoji. Nu, aš... Pagyriau Meškiną. Aš iki tų išgalių, kokias turi Londonė įsikūręs tarptautinių strateginių tyrimų institutas, neturiu. Bet jie praeitą savaitę paskelbė savo didelį tyrimą. Nu, prieš tą tyrimą, čia mūsų antroji tema, aš tavęs norėčiau paklausti. Jo. Aš bukvaliai vakar skaičiau Radio Svoboda, Facebookinam ten jo rusiškai, kažkoks žmogus pavardė Genys, Rusas, matyti, lietuviškų šaknų. Aleksandr Genys, jisai genys, ne genys. Ok, tai čia jiems genys, mums genys. Ja. Tai jisai, nu, jisai sudirbo Trumpą, kad Trumpą pastatė kaip žmogų, kuris sugeba derėtis, verslininkai, bet iš tikrųjų, kas yra Trumpas? Jis paveldėjo savo tėvo ten kažkur $500 milijardų ir visas jo biznis yra tik tai failija ir nesėkmės ir taip toliau, ką tu tai. Ir jį pasamdė kaip darybininką. Ir jis sako, genys, kad darybos su Šiaurės Korėja baigėsi, viskas tai blogin.